Stories FM. Kregždutės, kregždutės, dangaus gyvos širklės, atkirpti ir man. Žiauri tikrovė. Taigi, penktadienis, kaip ir įprasta, pulsų eteryje žiauri tikrovė, iš tikrųjų vakar atšventėme valstybės dieną, vasario 16-ąją. Na, o šiandien toliau diskutuojame apie Lietuvos istoriją kartu su Aivaru Lileika. Labą dieną. Sveiki gyvi klausytojai, Erikai, Lietuva. Ir pirma mintis, galbūt visi kalba apie laisvę, apie nepriklausomybę, apie tai, kad mes čia turime laisvą Lietuvos valstybę. Ir visi pamirštam, kad 2004 metais jos medėjo turim laisvos. Savotiškai taip, mes tapom konfederaciją ir kalbėti apie laisvą Lietuvos valstybę mes nebegalim. Nes ta prasme, jeigu tu pasirašai su banko paskolą, kad tu perki, sakykime, mašiną, tu neši įsipareigojimus bankui. Ir kalbėti apie laisvą gyvenimą ir kažkokius laisvus įsipareigojimus mes nebegalim. Ir reikia tiesiog kartais ir įvardinti. Iš tikrųjų, 2004 metais mes praradom valstybingumą. Ir šitame fanfarų ir visokių odžių
kontekste turbūt skamba žiauriai, bet kadangi mūsų laida vadinasi žiauri tikrovė, sveiki atvykę į žiaurią tikrovę, 2004 metais mes nebeturim savarankiško valstybingumo, Lietuva jau yra priklausoma valstybė. Buvo žadėta gražu, ar ne Europos Sąjungos, ir dabar matom, kas darosi. Čia greikiai ir su visais kitais dalykais. Taip, iš kitos pusės, jeigu mes pasižiūrėsim, kas vyksta, tai yra baisu. Aš visiškai nesiniai statistiką tiesiog pasižiūrėjau, berods apie 500-600 tūkstančių mūsų žmonių yra išvažiavę. Oficialiai, aš nekalbu neoficialiai, dar pusiau registruotus, pusiau gyvenančius kitur. Tai jeigu paimsim antras pasaulinis karas, kai baigės, mes turim tokį pat kiekį tų emigrantų. Tai kas čia dabar? Karas vyko nuo 2004 metų pas mus, kad 600 tūkstančių, beveik 500 tūkstančių gyventojų dingo kitose šalyse išvažiavo darbingiausi, svarbiausia žmonės. Ir be abejo, turbūt reikėtų įvardinti, kad nuo 2004 mes negalim kalbėti apie laisvą Lietuvą, jeigu tu nešysi pareigojimus bankui, tada tu esi priklausomas nuo banko ir turi derinti viską. Tai ir įvardinkit, kad šiai dienai Lietuva yra priklausoma nuo tų ekspertų iš Briuselio, nuo konsultantų, nuo visokių dar asmenų, kurie iš esmės kontroliuoja Lietuvos valstybingumą tam tikrose rėmose. Ir jeigu šito neįvardinsim, mes nesuvoksim, kas tai yra vasario 16. Todėl žiauri tikrovė yra tokia, atsimerkite ir sveiki atvykę į priklausomą Lietuvą. Jo, turim galimybę, švęsta yra labai daug, buvo laikas, bet klausimas dar, ar kalėjime, kur tau sako, kad tu sėdi kalėjime, ir kalėjime, kai tu sako, kad tu sėdi laisvė, tai yra du dalykai, vėl, panašu, kad kartais yra svarbu įsisąmoninti, kur tu esi ir kokius įsipareigojimus tu neši, negu įsivaizduoti, kad sėdintis kalėjime yra laisvas žmogus, didesnės nesąmonės sunkiai, kur atrasi, tai šiai dienai, va tam odžių ir fanfarų kontekste, mes esame visgi priklausomi ir mes turime įvardinti, kad tie apribojimai vis labiau veržia gerklę, vis labiau smaugia mus. Ir jeigu to neįvardinsim, nu, kaip pasakyti, nieko nėra baisiau už vergą, kuris nežino, kad jisai vergas. Netgi Amerikoje berods ilgą laiką buvo psichoanalitikai įrodinėjo, kad vergo pabėgimas nuo vergvaldžio, Vat buvo ten, sakykime, pietų valstijos tos. Tai vat vergo pabėgimas nuo vergvaldžio būdavo įvardinamas kaip psichinė liga. Tai buvo psichinis sutrikimas, jeigu vergas bėgdavo nuo vergvaldžio, tai nebuvo normalus reiškinys. Tai vat mes tam tikrus nenormalius reiškinius turime tiesiai šviesiai įvardinti. Jo, mes nešam įsipareigojimus, mes esam suvaržyti ir mes nesam savarankišką valstybę. Nuo to šiai dienai turime pradėti vasario 16, vasario 17 pas mus. Tai pasidžiaugiat ir labas rytas. Toliau kalba apie 1200. Jo, šiandien mes, kadangi praeitą kartą pakalbėjom apie prūsus, kurie pasiaukojo už tai, kad mes būtumėm gyvi. Iš tikrųjų, jo, kad galiau mes galėtumėm pagaliau tą vasario 16 švęsti, vasario 17 irgi švęsti. Ir visas kitas dienas. Tai, kom mes tokie buvom svarbus, kad jie pasiaukojo, be abejo, galbūt bandysim per laidų tą visą ratą, ciklą atrasti tą atsakymą kartu, bet šiai dienai kalbėsiu apie, kadangi popiežius ruošė kryžiaus žygius į Prūsiją, tai mūsų karinės pajėgos, kad nepadėtumėm, buvo atitrauktos į kitą frontą į šiaurės, tai yra su Livonijos ordinu, mes kovojame ir vietoj to, kad galėtumėm padėti prūsams, mes turėjom pasitraukti į šiauriau ir šiuo atveju mes tikrai sąmoningai matėm ir tai buvo sąmoningas pasiaukojimas prūsų už tai, kad tu lietuvi šiandien kalbėtumėj lietuviškai, už tai, kad tu turėtumėj savo žemę. Jokių būdų aš vis pabrėšiu, kad neparduokit savo žemės, netiduokit bent jau šito, kalbos netiduokit irgi. Tai Nes dėl to išmirė visa tauta, mažų mažiausiai viena. Aš šiandien kalbėsim ir apie jotvingus. Tai 1270 metais vasario 16 dieną įvyksta Karuzės ledo mūšis. Vat lietuviai 13 amžiuje tai buvo viena trečia iš svarbiausių pergalių prieš Livonijos ordiną. Be Durbės mūšio, tai vat viena. Tai jeigu Prūsijai sąmoningai aukojosi, tai mes susitelkę bandėm išlaikyti laisvę, nepriklausomybę kovose. Manau, kad dalis galbūt kažkokia tai prūsų savanorių kuršių tikrai kovojo mūsų pusėje ir tame vasario 16 Karuzės ledo mūšyje.
Tai buvo viena iš svarbiausių pergalių prieš Livonijos ordiną. Ir aš radau kitą sąrašą Britų bibliotekoje, kuriame yra nuo 1267 metų sąrašas valdovų iki 1278, kada Traidenis, spėjama Traidenis, jau tikrai išryškėja. Tai buvo Voiselk, Utenus, Sventarogus, aš skaitau originalo kalbą, Sventarogus, Giermontus, Trabas. Tai yra ir dar daug daugiausiai, tai Vaišvilkas, Utenis, Šventaragis, Gerimantas, Trobis buvo irgi pagal tą sąrašą valdovai. Tai aš paminėjau, kad tuo metu mes ieškojom atsakymo, ką daryti, kaip daryti, kokiu būdu gintis prieš tą žiauriausią sistemą, kuri tuo metu buvo šventoji Romos imperija, kuri buvo, sakykime, vakarų Romos imperija. Kažkom tai galbūt su šiom dienom irgi susišaukė. Švarnas irgi nuo 1267 iki 69 iki to Karužės Lado mūšio spėjama buvo. Tai gali būti tas pats trumpinys šventaragio. Švarnas gali tiesiog būti šventaragio trumpinys. Galimai, bet čia vėl ginčiai ir diskusijos. Yra tie 1267 metai yra svarbi Kijevui, tai yra pačiai Rusijos sostiniai, kuriame Jarlykas buvo suteikiamas Rusijos metropolitui naujo ordos Hano Mengi Timūro. Tai išeina, kad vyskupus metropolitus pradėjo skirti ordą tiesiogiai. Ne be Bizantija Konstantinopolis, bet ordą perėmė tą, sakykime, kažkokią tai pravoslavų bažnyčios kontrolę ir galim sakyti, pravoslavai savo dieviškai patepimą su šito metropolito jarlyku ir prarado, jeigu žiūrėt pagal tradiciją krikščionišką. Tas vat Vaišvilko laikotarpis, kuris truko iki vat to 1200 spėjama Vaišvilko nuo 1200 sakiau, kaip labai daug ten chaosas iš tikrųjų tų valdovų nuo 1264. Tai yra spėjamas Vaišvilko valdymo laikotarpis. Tai tie metai yra žiaurus, iš tikrųjų žiaurus dėl to, kad 1266 mes netenkam dar vienos mums giminingos tautos, genties galim pavadinti vienos tautos, jeigu kalbėsim apie baltus taip vadinamosius, kurios aš visgi vadinu sarmatais, nes dar Simonas Daukantas žodžio baltai nežinojo. Tai yra 1260 metais, oi 1860 metais niekas nežinojo tokio žodžio baltai pas mus ir nevartojo. Visi vartojo dar žodį sarmatai arba skitai, mes taip patį save įvardindavom. Tai be abejo, kaip ir nekyla klausimų, kad tuo metu mes buvom sarmatai ir ta viena iš sarmatiškų genčių, tai yra Jotvingiai 1266 metais buvo sunaikinta, atspėkit kokios valstybės karių. Jo, tiesiog, vat, pamąstymui, kokia valstybė, kokia karinė galbūt valstybė, karinė struktūra atsakinga už Jotvingių. Jeigu už prūsus yra tiesiogiai popiežius, Vatikanas, kurie iki pačiai dienai yra, arba dar kitaip kryžiuočių ordinas, tai šiuo atveju ne kryžiuočiai iš karto sakau, sunaikino Jotvingius. Nekryžiuočiai. Vat, kas galėjo sunaikinti pilnai visą tautą ir gentį? Gentį tautos, taip pavadinkim. Tai yra Lenkų valdovas Boleslovas Gėdingasis, tą pravardę jisai ir gavo netgi dėl tos Gėdingasis Boleslovas. Iš Zavichosto pilies įsiveržė į Jotvingių. Tai va tuo metu mes sustelkę kovojom su kalavijočiais kryžiuočiais. Tuo tarpu Vatikanas visais būdais tą vat, pietų, sakykime, mūsų frontą visą, skerdė žmonės gentimis, ištisomis gentimis. Ir būtent Lenkui, vadovaujami be abejo vėl popiežiaus, kaip visą laiką iki šiai dienai, įsiveržė į Jotvingių žemę. Ir vedami Jotvingiai komato, jų vado, susikauna su Lenkais. Čia aš tiesiog beveik skaitau iš Simono Daukanto. Ir visa Jotvežių arba Jotvingių giminė tauta žūsta viename mūšyje. Žuva ir komatas. Užimta ir nusiaukta kraštą Lenkai pavadina Polese. O dabar tam Polesės krašte yra dirbtinai Maskolijos sukurta Baltarusija. Bet tai buvo Jotvingiai. Gudai dar kitaip vadinami, bet iš tikrųjų tai buvo Jotvingių žemė. Visa Baltarusija dabartinė iš esmės yra senoji Jotvingių žemė. Bet tai dingo beveik vieno mūšio metu, nes kaip aš jau minėjau praeitą kartą, užpraeitą atsiprašau,
Jotvingiai, skirtingai nuo daugelio kitų, iš mūšio lauko niekuomet nesitraukdavo. Vyras išėjo mūšio lauką ir stovės iki kol jisai nekris mūšio lauke. O dar kitas paprotys buvo, kad kai jotvingiai išeidavo, tai prie, pavyzdžiui, prie Panevėžio vyktų mūšis ir vyrai išeina į mūšio lauką, ant kokio kalnelio sustojo moteris visos ir ragina vyrus kovoti už vaikus, už žmonas, už žemę ir be abejo vyrai žudavo ir galbūt netgi didžioji dalis moterų taip pat prisidėdavo prie tos mirties. Ir todėl mes matome tokią Baltarusiją, todėl mes nebematom tų vadinamų sarmatų ar be baltų, dėl to, kad Lenkai sunaikino jotvingių gentį. Tuo metu, kai mes prūsai mirė, sustabdydami kryžiuočio ordiną, bet tai popiežius jiems vadovavo, mes su kuršiais ir žemgaliai stabdėme Livonijos ordiną, kad mūsų, tai vat jie saugodami mūsų nugarą, tiek prūsai, tiek jotvingiai žuvo, mirė, pilnai. Tokie baisūs mūšiai, aš šiandien, pavyzdžiui, jeigu kas pasakytų, nu, aukštaičiai ir benu žemaičiai, pasiaukokime, išeikime jo dėl to, kad dzūkų grybai ir miškai būtų dzūkų ir mergos turėtų ko apsirengti jų. Einam ir susikabinę mirštame už tai, kad jie gyventų laisvai. Niekas nematytų prasmė šiai dienai. Taip, ir vis tiek, va, klausimas, tarkim, tos tautos, ar ne, kur prūsai visą kitą, na, jos siekia kažko, nu, grubiai taip sakant, gindamas. Iš vienos pusės tai buvo sisteminiai valdymo modeliai skirtingi. Sakykime, yra Šventosios Romos sisteminis valdymas, kur yra ta hierarchinė piramidė, kur aukščiausia valdžia ant visko turi popiežius. Žemesnė valdžia turi karalius, kurį jisai paskiria. Karalius tampa karo vadu ir mokesčių surinkėtojų, kuris atiduoda viską popiežiai. Šiuo atveju laisvieji žmonės, kurie turėdavo žemę, kurie turėdavo privačią nuosavybę, ją prarasdavo. Ir tapdavo tokios vieną milžinišką masę, kurią vieną milžinišką piramidę, kurią, sakykime, statydavo, kur kiekvienas šeima, kiekvienas asmo tapdavo tos bažnytinės piramidės, bažnyčios pačios plytą, gyvąją akmenį ir netgi evangelijoje yra gyvasis. Iš tikrųjų, jis yra vergas toj piramidėj. Todėl net ir ženklas dažnai, vat, kur vat, piramidė su akim ir panašiai. Ne, iš tikrųjų, ten yra žmonės, kurie tarnauja dėl to vieno tikslo, kurį užbrėžia tasai, sakykime, ideologas. Ir šiuo atveju žmonės suvokdami tą smegenų krušimo schemą, dar kartą priminsiu, vat, yra Desdemono tutu žodžiai, kad kai misionieriai afrikiečio, kai misionieriai atvyko į Afriką, jie turėjo po Bibliją rankoje, o mes turėjom žemę ir tada tie misionieriai paprašė, sako, dabar užsimerkim ir pasimelskim ir kai mes pasimeldėm, atsimerkėm, mes rankoje turėjom po Bibliją, jie turėjo mūsų žemės. Tai šiuo atveju ta schema yra nuosavybės netekimo schema. Tas šiai dienai panašiai Lietuvoje užsimerkite ir gausite 5000 litų už tai, kad nieko nebeauginat ir nieko nebegaminat. Ir tu atsimerki, tu rankoj matai popierių 5000 litų, o žemė ne tavo jau, atsiprašau. Ir panašiai. Tai, žodžiu, ta pati schema nieko nesikeičia nuo šios dienos. Ir tiesiog, va, ta sistema, žmonės aiškiai suvokdami, sąmoningai priešinosi tos sistemos įvedimui. Ir reikėdavo, todėl krikščionybė niekur pasaulyje taikiai nebuvo įvesta, iki 30 iki 100% gyventojų buvo sunaikinta, šiuo atveju jotvingiai 100% sunaikinta, nes tiems patiems Lenkams vadovavo Vatikanas, neskirdavo karalių, viskupai ir popiežiai. Tai yra, vadinasi, ta, kurį administratorius paskirdavo ir tapdavo vykdytojai tik tai tų komandų iš centro. Tai va, kryžiuočiai, Livonijos ordinas Lenkai apsukė, prūsai suvokdami ir jotvingiai suvokdami, kad turime susitelkę įveikti bent vienoje pusėje ir ta pusė buvo palaikyta būtent ta šiaurinė pusė, iš kurios kalavijočio ordinas, saugodami mūsų nugarą, saugodami tai, kad mes galėtumėm švęsti vasario 16, vasario 17 ir kitas dienas, mirė. Mirė tam, kad tu būtumėj gyvas. Yra baisu iš tikrųjų ir jeigu mes to nesuprasim dėl ko, tai be abejo mes būsim tokie patys vergai. Ir vergas, kaip pasakyti, yra vergas. Ir jisai dirba ir miršta darbo vietoje. Kartais jam leidžia išvažiuoti kokį Ispanijos kurortą 30 ar 22 dienom, kad jisai nenumirtų darbo vietoj. Ir tada tu visą savo pajamos 80 iki 100% atiduodi tam, kad kažkas geriau gyventų. Ir viskas labai paprasta schema iš tikrųjų. Viskas su turtu suri.
šitą. Ir kuo daugiau turtingų žmonių, tuo didesnis pasipriešinimas tokiai schemai. Kuo didesnė ubagų armija, taip sakant, ir tiksliau gimsta karų pasekoj, ubagų armija visą laiką gimsta užtikrinti. Tai šiuo atveju tie bendruomenės interesus ir atstovavo tiek prūsai, tiek jotvingiai vietinės, tautinės bendruomenės. Ir jie nenorėjo šitos krikščionybės, kaip nei vienas sveikas žmogus negalėtų to priimti, nes tai yra valdymo modelis. Tai nėra išganimo ideologija, tai yra išganimo nuo turto ideologija. Tai pavertimas mase ir vergų, iš esmės. Jeigu, nu, žiauriai skamba, bet laida vadinas mūsų žiauri tikrovė ir reikia kažkiek tai laikytis galbūt to pavadinimo. Tai 1266 metais sunaikinami pilnai jotvingiai. Ir ko pasiekoje, galim sakyti, atsiranda prielaido susikurti moderniai Baltarusijai, kur iš tikrųjų atsikėlė didžioji dalis tada met ir iš Lenkijos gyvenvičių, ir iš Rusijos gyvenvičių. Ir, žodžiu, lietuviai tuo metu mes matydami, kad situacija kelia pavojų pačiai tai Lietuvai, sostinė iš Kernavės yra spėjama Vaišvilko karinė sostinė. Karinių stovyklaviečių vieta perkeliama į Rusę, kur buvo patogiau pulti ir Lenkiją, iš kurios buvo patogiau, ir iš kitos pusės, kadangi tai buvo Sarmatija, tai tie rusai skiriasi nuo mūsų daugiausiai tik tai bizantiška ideologija. Tai yra ortodoksiška ideologija, mes katalikiška. Tuo metu tai dar buvo bendra ideologija, ir jeigu mes pažiūrėsim, net kalbiniai skirtumai buvo nelabai dideli, ir šiai dienai, pavyzdžiui, bando kalbininkai net žodį Sarmata priskirti rusams. Tai aš jiems sakau, palaukit, jeigu jau Sarmata rusiškas, kad visi mūsų kalbininkai tą žodį prie lietuviškų priskyrė prie tų vadinamų baltiškų. Tai sakau, jūs tada ir galvą priskirkite prie rusiškų, nes galva rusiškai tokia pat, rankas atiduokite ir visas kitas kūno dalis su saule. Tai atsiprašau, čia yra visiško nusikaltelio pralaimėjusio vagies ideologija, atiduoti viską, kas dar pas tavęs liko, bent net kalbos dalis atiduoda. Čia yra, tai tada tegul nuo galvos jau pradeda. Tai tuo metu tie ideologiniai dar skirtumai buvo suvokiami pakankamai sąmoningai, suvokiant, kad tauta yra bendras turtas, bendras laikymasis kažkokių tai vertybių, ūkinių vertybių ir bendruomenės gyvybingumo gyvasties užtikrinimas. Tai šiuo atveju rusai lygiai taip pat buvo suinteresuoti, kad tik ta bizantiška ideologija visiškai neįsivyrautų, kur Konstantinopolin visus mokesčius išsiunčia. Ir mes buvom suinteresuoti, kad į Vatikaną neišsiųsti reikėtų. Nu, Vytautas be abejo padarė, kad mes viską išsiuntėm. Tai va, tai 1266-65 metai buvo aukų, vėl tesinys prūsų aukos, kaip minėjau, praeito laido kova vyko, ir jotvingių kova. Jotvingiai šiuo atveju stabdė lenkus, prūsai šiuo atveju stabdė teutonus, vokiečius. O mes susitelkę šiaurės tą vat Livonijos ordiną sutvarkėm. Mums pavyko. Bet tik tai šitų dviejų tautų aukos dėka. Ir karinė sostinė buvo perkelta giliau į Rusiją, tai greičiausiai irgi va tas Gardino sureikšminimas, Gardino, Polocko, sakykime, šitų dviejų, tai būtent buvo pasekojo šitų prūsų jotvingių aukų ir pavojus iškilęs jau ir Kernavei. 1265 metai, tai va tas treniota yra irgi laikotarpis, kur treniota užima Tautvilo žemas, ir patį Tautvilo užmuša, 4 Mindaugo kariai nužudo treniota. Čia mes dabar priartėjom prie Mindaugo laikotarpio, ir Mindaugas palaidojimas yra kelios vietos Mindaugo palaidojimo Lietuvoje, ir šiuo atveju berods pagal Simoną Daugantą ir Kojelavičių, tai yra prie Naugarduko palaidojimas Mindaugas, nes tai yra Lietuva, nepamirškit. Tai dar buvo Lietuva ir 1918 metais, kai buvo atkurta Lietuvos Respublika, tai yra 18 ir 19, vadinas Lietuvos Respublika, kai mes minim, Naugardukas yra dar Lietuvos Respublikos teritorija, bent jau sąmoniai tai pavadinkim. Tai va, tikėtina, kad Mindaugas prie Naugarduko yra palaidomas, kur yra supilamas jo garbėje aukštas kalnas. Ir tais metais, kai vat vyksta iš esmės vieno karo vado žudimas kito karo vado,
Tai vėl iškyla vyriausio žynio vaidmuo į Kernavę sukvietęs pagal Simoną Daugantą. Jis sukviečia visą giminę. Ilgai seniūnai svarsto, ar Vaišvilkas, ar Švarnas, ar Mindaugo žentas Drohičino. Drohičinas tai buvo Draugičinas, aš nežinau, taip maždaug su draugija surištas. Tai buvo senoji Jotvingių sostinė. Tai, kai aš paminiu Drohičinas, tai ne Baltarusija, o Jotvingių žemė. Drohičino ir Luckas tas pats, irgi Jotvingių žemė. Jotvingių. Ir Lucko kunigaikštis, kuris bus valdovų naujojų. Kuris bus karo vadu iš tikrųjų, ne valdovų, daug paprašiau karo vadas. Ir buvo išrinktas Vaišvilkas. Ir Vaišvilkas labai vėl įdomus buvo, tai buvo Atos vienolynas Graikijai ortodoksų, jisai buvo išvykęs į tą vienolyną Graikijai, pargrįžęs iš vienolyno, Haličiai jis buvo vienolių ir kunigo, kadangi jo tėvas Mindaugas su Danielium Danila krikštijosi vienu metu ir buvo karaliais tapo popaižiaus paskirti 1253. Čia sekančiai laudojo apie karunavimą. Šiandien kalbėsim apie nusikarunavimą jo, taip pavadinkim. Vaišvilkas buvo Haličia kunigų ir vienuolių ir grįžęs jisai Nemuno skardėje prie Gardino pastatė vienuolyną, kur ir gyveno. Tai va čia vėl tas mūsų ryšių galbūt atstatymas su Rusija, tos vat, ideologijos įsileidimas. Ortodoksija Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ribose buvo leidžiama, skaitant tai, kad pereit, nes tai buvom kaip ir sąjungininkai tuo metu popiežiaus laiškai tiesiog pripildyti apie mūsų bendrą kovą, bet tai kaip aš minėjau, mūsų praeitis yra visiškai bendra, jeigu pasižiūrėsim žemę, ją išskyrė tik tai sienos smegenyse nubrėžusi Bizantija su Konstantinopoliu ir Pravoslavija ir Vatikanas su katalikybe. O visas mūsų skirtumas ir jeigu mes pasieksim, kada tai įvyko, mes atrasim tą vadinamą mūsų bendrąją prokalbę netgi. Tai kai Vaišvilkas tapo didžioji pagrindinių karo vadų, tai didžioji kunigaikštį. Jis pradėjo persekioti tėvo žudikus, vietoj to, kad irgi pradėtų valdyti valstybę. Tuomet apie 300 tų karinių giminių Lietuvos šeimų pabėgo į Pskovą. Ir čia galim irgi Pskovo valstybės pradžią laikyti. Ir vat, būtent šitie 300 tuo metu pabėgė Maskolijai. Čia pagal Simono Daugantą, Maskolija dar tuo metu irgi buvo vadinama ne Rusija, bet Maskolija, kaip mes šiandien įsivaizduojam. Tai buvo diduomenė, tapo diduomenė. Rusijos diduomenė tapo būtent va tie 1265 metų įvykiai, kur Mindaugo sūnus, persiogėdamas tėvo žudikus, sudarė prielaidas kariniam tam tikram lomui išvykti į Rusiją ir taip Gediminaičiai atsidūrė Rusioj ir išliko to diduomenę elitų iki pat šiai jau šiai dienai liko, nes buvo revoliucija 1918-17 metais. Jie buvo sunaikinti, bet jie išliko Prancūzijoje, išliko Amerikoje, išliko Anglijoje. Tai va, tai yra seniai Lietuvos palikonis ir jie visi tą žino. Tai Rusijos diduomenė yra Lietuvos palikonis. Tai čia mes vėl prieisim, kas tai per valstybę, kodėl, įsivaizduojat, kokia svarbi buvo Lietuva, jeigu tai tapdavo beveik diduomenė visur. Tiek karinė diduomenė, tiek intelektualinė diduomenė, netgi Čechovas kildino, ne, atsiprašau, Dostojevskis ir Tolstojo save kildino iš lietuvių ir panašiai. Tai kalbant ne tik apie karinę elitą, bet ir apie intelektualinę. Taip, tai dabar tas chaosas 1264-63 metų įvyksta dėl to, kad Mindaugas miršta. Tiksliau yra spėjama nužudomas. Ir vėl tie žudikai gali būti Daumantas, kurio žmona jisai pasijėmė, spėjama. Bet, kaip pasakyti, tai yra smulkmenos, jeigu pasižiūrėti, tai yra asmeniniam galbūt gyvenimui, kažkokiam Holivudo scenarijui, tai yra iš tikrųjų įdomu, bet aš tą laikotarpį tiesiog smulkmenų laikotarpį praleisiu, nes tai yra tam, kas pripratė serialus meksikietiškus žiūrėti, šiandien jų nepamatysite, nors aš galvoju apie juos daugiau kalbėti, bet aš apie meksikietiškus serialus, kaip Jose Luizos ir ten Santa Barbaros visi tie scenarijai nebus. Tik tiek, kad vat vieną kitą paminėsiu. Taip, Mindaugas greičiausiai pasiėmė kito savo draugo moterį žmonas,
Taip greičiausiai susipyko su draugais anksčiau, nes priėmė krikščionybę ir taip greičiausiai tai buvo surišta ne su žmona, o su krikščionybė ir krikščionis perkelė tą problemą ant žmonų. Bet didžiausia problema buvo krikščionybės priėmimas Mindaugo. Ir jeigu mes pasižiūrėsime apie tą krikščionybės priėmimą, mes pamatysime, kad mes visi žinom, oi, Mindaugo karūnavimo šventė, oi, kaip yra svarbu tai, kad Mindaugas buvo karūnuotas Lietuvoj karaliumi ir kaip kažkas, tai sakykim, galbūt va, stereotipinė frazė, jei nebūtų buvęs nužudytas pirmasis ir vienintelis Lietuvos karalius, būtų išlaikytas jos europinis Lietuvos statusas ir valstybingumas. Bet yra tikra, jo krikščioniškosios vakarų kultūros vaisiai būtų Lietuvai žymiai anksčiau pasiekę, tad ir tautinė lietuvių kultūra būtų buvusi labiau išsaugota. Pavyzdys prūsai, pavyzdys jotvingiai. Taip pasiekė jos kultūrą krikščionišką ir jie tuo metu dingo. Taip, mes atsisakėm ir todėl mes išlikom. Tik dėl to, kad mes krikščionybė. Nes krikščionybė nėra tautinė. Krikščionybė ką išaukština? Išaukština Arabijos smėlį ir Jeruzalį kaip pasaulio centras. Automatiškai tai negali būti tautinė. Automatiškai. Jeigu išaukštinamas Briuselis kaip pasaulio centras, vadinasi tai eurocentrinis. Jeigu vadinasi Maskva, tai sovieto centrinė. Jeigu Vašingtonas, tai Ameriko centrinė. Jeigu Jeruzalė, tai Arabo centrinė. Tai pavadinkim, kur tampa smėlis pasaulio centru. Ir tą smėlio kilogramą maišą aš galiu iškeisti auksą, nes didesnio turto, kaip smėlis nuo Jėzaus grabo, nėra. Čia yra pats didžiausias smegenų proplovimas, pati didžiausia pseudo istorija, kuri šiai dienai yra Lietuvoje įsivyravus visose lygiuose, visiškai. Vėl vyksta smegenų, sakykim, plovimas baisiausias. Tai va šitą tą frazę pati savo prieštarauja. Nes tuo metu mes žinom, kas įvyko su prūsais, mes žinom, kas, ir kas, mes žinom, kas būtų buvę su mumis, jeigu mes būtume nesipriešinę tuo metu krikščionybei. Ir labai įdomu tai, kad visi pamirštam pačius galbūt patį svarbiausią įvykį. Mes švenčiam karūnavimą. Tai karūnavimas yra kaip faktas, ar ne? Faktas, kad tai įvyko 1253 metais, jis buvo karūnuotas, jis buvo patvirtintas. O dabar, ką tu mąstytum, vat, Erikai, tu, sakykime, aš supažindinu tave su kokiu heroinu. Heroinas tai ne herojus, ne didvyris pasakų veikėjas, bet narkotikas, nuo kurio tau priklausomybė išsivysto. Aš tave su heroinu supažindinau, sakykime, kokie 1300 metai. Ir tu tampi priklausomas nuo heroino. Aš tą narkotiką turiu, tau duodu, tu man moki pinigus už tai ir ne šitos pinigus man, kad tu patirtumėj tas pakitusios sąmonės būsenas. 1307 metais, nu po 7 metų, tavo tėvai pradeda rūpintis tavo sveikata. Tavo socialiu elgesiu, tavo skurdu, kuris ištinka, nes tu turi atnešti man visus savo pinigus, kad galėtumėj tą pakitusią sąmonės būseną patirti. Ir tu ateini man, sakai, klausyk, aš nebevartosiu heroino. Susirink, ta prasme, savo tą heroiną, arba aš tave nušaunu. Nes man tai nesveika, blogai mano tėvams tai yra nesveika, blogai. Ir tu nuo 1307 metų nebevartoji heroino. Dabar, kuri data svarbiausia? Ar tada, kada tu pradėjai vartoti, ar tada, kada tu atsisakėjai? Įdomi vertinu. Nu, kaip, kuri tau data būtų svarbesnė? Dėl to, kad galbūt, bent jau, taip žiūrint, gal kada pradėta buvo. Kada tau asmeniškai būtų, kada pradėta vartoti? Tai labai irgi puiku. Tai vat, aš tikiuosi, kad tauta irgi supras. Yra iš tikrųjų svarbi 1253 metai kaip heroino vartojimo data. Nes kas įvyksta? Mindaugui yra pasiūloma karūna. Ir Mindaugas ją paima. Bet mokesčius įsiunčia ir visa kita į tam, kas pasiūlė tą heroiną. Į Vatikaną siunčia. Ir po be abejo buvo prielaido sąlygos. Aš apie jas kitoj laidoj kalbėsiu, nes turėjo atsisakyti tam tikrų žemį ir panašiai.
Dabar, jeigu mes paimsime, tu paminėjai, kad tau svarbu būtų 1300 tas pradėjimas vartoti heroino. Kodėl tau turėtų tai būti svarbu, kad tau heroinas, vat, aš kaip anoniminio alkoholikų draugijai dabar lygiai taip pat ir kodėl tau yra svarbi ne 1307 metai, sakykim, kada tu atsisakėjai. Tu narkotiko, kodėl tau yra svarbus ta diena, kai tu pradėjai? O tiesiog klausytojai irgi pamastymui ir ypač alkoholikams, kurie klausos, irgi tai bus pamastymui ir galbūt galimybė pradėti naują gyvenimą. Nežinau, yra tame, kad na, pradžia yra būtent nuo tos dienos, kad prasidėjo tie blogi dalykai. Nu. Tu manai, kad tai blogi būtų dalykai, tas priklausimybė, jo, kurio pasakoj, pas tojas socialinis elgesys prasideda. Jo, paimkim pavyzdį. Blogybių pradžia. Tu manai, kad tai blogybė, ar ne? Bet tu tai gali suprasti tik dėl to, kad 1307 metai buvo, kada tu suvokiai, kad tai yra socialinis elgesys, kada tu pamatai, kad tai kenkia tavo tėvams, kada tai kenkia tavo pačiam. Tik tai jo, tai kuri tada data iš tikrųjų svarbesnė, ar tada, kada tu pradėjai, ar tada, kada tu supratai tai. Taip, nes tu tada nesuprastumai. Tiesiog nesuprastumai tų dalykų. Jo, tai žodžiu, dvi datos yra labai, kada supratai ir kada tu pradėjai, nes tai yra pamoka, ar ne, jeigu tu ėjai ant greblio užlipai, į kaktą gavai, yra svarbu žinoti, kur tu ėjai, kodėl tas greblys ir kodėl kada, kad tu antrą kartą neužliktumėj ant jo pačio. Tai iš tikrųjų lygiai tas pats ir su Mindaugų karūnavimu, kodėl mes kalbam tik tai apie karūnavimą, bet kodėl mes nekalbam apie tai, kad jis karūnos atsisakė. Ir niekas net nediskutuoja, kodėl jis atsisakė karūnos. Tai vėl, kodėl jis atsisakė šito narkotiko, kuris vadinasi tuomet ir tebėsi vadina krikščionybė. Mes kalbam tik tai, kad ir aš perskaičiau, jeigu nebūtų vienintelis, pirmasis, jeigu nebūtų, mes būtumėm europiečiai. Tokie kaip prūsai ir kaip jotvingiai. Aleliuja, amen. Nes nėra tokių. Tai kodėl, vat, klausimas mums, smegenyse yra išryškinamas tik tai data, kada Mindaugas tapo. Aš dabar perskaitysiu iš eiliuotosios Livonijos kronikos kelias eilutes. Ir treniota, ir žemaičiai apsisprendė nebagaišti. Jie pas Mindaugą nuėjo, tik su vienu jo kalbėjo. Nuo žemaičių atšalai, tai netinka jiems labai. Jei žemaičių paklausytum, tai savo garbę padarytum. Tu apgintum visą tai, kas priklauso tau tikrai. Tu nuo Kristaus pasitrauk. Ir tiesos iš jų nelauk. Brolių mokslas neteisingas, apgaulingas ir klastingas. Atmink savo tėvo galę, visi vykdė jojo valią. Jungą savo vaikams uždėsi, laisvės veikiai neregėsi. Jei žemaičios, jei įsigalės, neturėsi, tu ir pats garbės. Nedaryk tokios kvailybės, žūtų Lietuvos valstybė, ką tau vokiečiai sakys. Vykdysi kaip valdinys, nebūk aklas, būk protingas. Juk vadina išmintingu, argi viską užmiršai ir kaip elgtis, nežinai. Kai karalius tai išgirdo, ant žemaičių neišširdo. Vėl supykęs ant krikščionių, prisidėjo prie pagonių. Čia yra Iliotojų Livonijos kronika, beveik bendraamžių tuo pačiu laiku, kai Mindaugas gyveno parašyta. Ir tai yra Iliotojų Livonijos kronikai parašyta, kaip Mindaugas suvokdamas, kad tai yra narkotikas, valstybei žalinga ideologija, jos atsisako. Ir toliau, 1322 metais, Gedimino laiškas popiežiui Jonui 22. Didžiam prakilniam tėvui viešpačiui Jonui, Romos sosto aukščiausiam kunigui, Gediminas, lietuvių ir daugelio rusų karalius. Tai yra priežastis, kad jūsų kilnybė iš šio laiškų pareiškime, jog mūsų pirmtakas karalius Mindaugas su visa savo karalystė buvo atsivertęs į Kristaus tikėjimą. Bet dėl brolių iš Teutono namų magistro daromų žiaurių nuoskaudų ir nesuskaičiuojamų uždavysčių, jie visi nuo to tikėjimo atkrito. Laiške patvirtinama, jog karalius yra Gediminas, o Mindaugas, taip sakant, ne karalius. Jisai buvo atsivertęs ir atsisakė, ne? Ir ką dar mes matom, kad mes matom, kad Gediminas karalius. O klausimas, kodėl tada mes Mindaugą vadinom vieninteliu ir pirmoju ir paskutiniu karalium, jeigu yra Gediminas karalius? Jo, kokia čia dabar šizofrenija gaunasi? Ką, Gediminas buvo šizofrenikas, kad jis save karalium vadino? Ligonis kažkoks, tai psichinis. Vitenis buvo psichinis ligonis. Algirdas su Kestučiu buvo psichiniai ligoniai.
taip išeina, jeigu priimsim šitą teiginį, kad tai buvo vienintelis Lietuvos karalius. Vadinasi, tie, kurie vadino save karaliais, buvo psichiniai ligoniai. Tai vat šiai dienai Lietuvos istorijos konceptas ugdo psichinę lygą, galim pasakyti. Psichinė lyga nesveika santykis su savo istorija tautos, su savo valstybės istorija, su savo paveldu. Ugdo nesveiką santykį. Ir tam dirba mūsų asmeninės lėšos. Tam yra skiriamos valstybės, skiria tiems visiems istorikams, universitetams mano lėšas, kad aš tokio nesąmonėm kalbėčiau ir ginčiau, kai tuo atveju dar aš paskaitysiu kitą laišką, kurį parašė popiežius Jonas 22-asis, iš kuris Avignone buvo, 1324 metais jau laiškė Gediminui, kad Mindaugas nuo tikėjimo atsimetė ir grįžo ir pirmutinę klaidą. Pats popiežius patvirtina. Tai kas per nesąmonę, kad mes kalbam apie tą datą, kai jis pradėjo narkotikus vartoti, kai tapo krikščionim ir kai jisai susilaikė, kai sugrįžo prie to ir tai buvo be abejo priežastis. Šiuo atveju tiesiog aš net sunkiai įsivaizduoti, kodėl pas mus yra tokie dalykai. Ir jie be abejo suprantami, jeigu norima palaikyti tą narkomano būsiną, palaikyti tą priklausomybę, kad pasaulio centras nėra tavo žemė, tavo tauta, tavo istorija, tavo praeitis, o yra kažkur tai kitur. Tai vadinasi, ta okupacinė ideologija, ta okupacinė kova prieš mus ir toliau yra tęsiama. Ir mūsų pačių rankomis, ir mūsų pačių pinigais dar baisiau. Ir tame dalyvauja Lietuvos Seimas, tame dalyvauja Lietuvos Respublikos prezidentė, tame dalyvauja kiekviena savivaldybė. Nes jie mūsų mokesčių mokėtojas skiria pinigus tokiam nesąmonėm. Priešingai, kad turėtų skirti tai, kas mus iškelia ir pakelia sparnus skrydžiui per gyvenimą, mums išryškino pačios juodžiausios datos. Ir todėl mes įsitikinę, kad Mindaugas vienintelis karalius. Nieko panašaus. Mindaugas buvo vienintelis iš okupacinės administracijos atstovų, nes dabar jeigu esam tu ir aš Erikai, ir dabar aš ateinu į radijo studiją, sakykime, tavo akcininkų nebelieka tikrųjų, o ateinu aš kaip akcininkas, nu ir sakau, dabar tu būsi direktorius. Kas paskyrė direktorių? Akcininkai stoties. Tai kas paskyrė? Ir kam tu ataskaitą duosi ir pelną atiduosi? Be abejo, akcininkams. Tai šiuo atveju Mindaugas tai buvo okupacinės struktūros administracijos vadovas, paskirtas okupuotam kraštui Lietuvai. Ir tą reikia tiksliai įvardinti. Ir įvardinti mažą to, jeigu mes pasižiūrėsime nuo 1260, kokiais dovanojimo aktais jisai įsipareigojo. Jisai įsipareigojo padovanoti tam tikras žemes, jisai vietoj to, kad padėtų prūsams ar kuršiams, priešingai. Jisai pradėjo kovoti su žemaičiais, su visais kitais. Mažo to, jis būdamas krikščionių pasiėmė ir draugo žmoną. Būtent būdamas krikščionių, ne būdamas to vadinamojo neapsišvietusi pagonių žmona, bet būdamas krikščionių jisai pasiėmė tą žmoną. Ir tada vieni tie draugai tapo pravoslavais pabėgė į Pskovo, o pats draugas Mindaugas tapo dorų, ne komunisto šituo, katalikom. Tai kiekvienas suvokiantis geopolitika, politikos, ekonomikos dėsnius turėjo suprasti, ką reiškia, jeigu tu įsipareigoji savo žemės padovanoti, sakykime, akcininkams ir visą savo darbą ir visą kitą. Tai šiuo atveju Mindaugas įsipareigojo po savo mirties padovanoti visą Lietuvą Vatikanui. Toks įsipareigojimas buvo jo. Ir mes matome, kad po to šventojo Romos imperija, pasinaudodama tais dovanojimo aktais, vykdė visas kovas prieš mūsų valstybę. Su prūsais, pasiremdama teisėtų, kabutėse, Mindaugo dovanojimo aktų. Ir tai yra viena iš trumpėregiškiausių, turbūt, Lietuvos istorijai. Viena iš labiausiai siekiančių kažkokių asmeninių ambicijų naudos. Ir ko pasakoja, mes turim sunaikintus prūsus, sunaikintus kuršius, nes popiežiai mojavo Mindaugo sutartimu, už kurias jis padovanojo tą žemės, už, ir be abejo pasimė svetimą bobą dar, būdamas krikščioniu. Vatikanas neatskyrė jį nuo bažnyčios tada. Teko žemaičiams eiti ir sakyti, klausyk, kokį tu čia heroino vartoji dabar. Pabusk vieną gražią dieną ir atsitiesk ir būk lietuvių, būk savo tautos atstovų, o ne pseudo Vatikano kažkokio tai. Tai gal klausytojai irgi pasveiks.
Ir tik paskutiniais metais mes matome po šito pokalbio, matom, kad Mindaugas pradėjo taisytas klaidas, bet tas taisimas buvo, kai tu suvoki, vat, pavyzdžiui, kad tave ant adatos pasadino tie narkotikų prekeiviai ir tu pasiemi kokį uzi ir tu eini tos kalašinės, tu tvarkai tos heroino prekiautojus, tai Mindaugo žiaurumas buvo patologinis po to, tarp 1261-63 metų, tiesiog baisingus vienolynus tenai žmonės kersdavo tenai, pats asmeniškai, po to, kai jis suprato, kad jisai heroino prisivartojo. Tai, bet ta dalis yra peinama. Irgi pas mūsų istorijoje tai tik užsiminama, arba dažnai sakoma, gal buvo taip, gal buvo kitaip. O vat, kad buvo taip, tai jau nieks nesiginčia. Bet kad popiežius pats pasako, kad atsisakė karūnos. Tai dabar mes švenčiam karūnavimo dieną, nesusimastydami, kad po 7 metų, grubiai, po 7, po 8 metų, 1261 metais, jau faktas yra įvardintas, jisai atsisakė tos karūnos. Ir 2 metus iki 1263 metų, tai buvo tiesiog naikinimas bet kokios krikščioniškosios kultūros, bet ko kažkokio tai... Ir dabar, jeigu mes paimsim kitą to laikmečio žmogų, Herko Mantaminą, tą patį treniotą, mes pamatysim, kad tie susitelkę kovojo komantą jotvingių. Mes matom, kad tie žmonės susitelkę bandė dar kovoti už savo tautos, už savo žmonių, už savo žemiečių interesus, kai šiuo atveju Mindaugas jau pradėjo kovoti už Vatikano interesus. Ir... Tas Mindaugo politinis genijus mūsų įkišo karinėn skilien, visiškon karinėn skilien, ir po Mindaugo valdymo beveik 150 metų Lietuvą reikėjo gaivinti iki Kęstučio ir iki Kęstučio ir Algirdo laikų. O Vytauta, net Žalgirio mūšis buvo tos sutartis priežastis, kodėl vyko, nes teisėje tai buvo padovanotos tos žemės visos Mindaugo. Kabutėse be abejo, teisėje nesieksia daugiau, bet vis tiek jisai, kaip būdamas mūsų karalis, tai padarė. Ir jeigu ne Mindaugas, tai greičiausiai vidurio Europoje turėtumėm išskirtinę, unikalią, taip sakykime, tą va, baltišką, tiksliau sarmatišką valstybę, susidedančią ne tik iš prūsų, kuršių, madrų, jotvingių, bet greičiausiai ir išlaikiusi vieną iš seniausių pasaulėžiūrų pasaulyje. Tai, kaip pasakyti, aš manau, kad išsiblaivyti reikia, prablaivėti reikia ir mes galim švęsti tą Mindaugo datą, kadangi tas karūnavimas įvyko kaip Liepos mėnesį grubiai, tai įvyko panašių laikotarpį ir Durbės mūšis 1260 metais. Tai iš tikrųjų mes galim švęsti sugrįžimo prie protėvių, nes Durbės mūšis ir buvo ta priežastis, kodėl Mindaugas atsisakė karūnos, nes Vatikanas siūsdavo iš karto tam priėmusiam ideologiją, pagalbininkų armiją, kad surinktų mokesčius iš vietinių gyventojų ir padėtų įtikinti tos, kurie nenorės atiduoti žemės, kalavijo, ugnies, kryžiaus pagalba įkauta tiesiai į smegenis. Tai šiuo atveju Durbės mūšį apsijungė vietiniai, sunaikino tą siunčiamą armiją, nes Mindaugas nedalyvavo, jeigu mes prisiminsim tom, jisai priešingai tą armiją įrėjo pas Mindaugą. Ir tai yra vėl vienas, sakau, tas laikotarpis yra vienas iš jo džiausių Lietuvoje, nuo 1253 iki 1282 iki Vytenio, kurio aš labai ir nemėgstu, nes turi visą purvą, vat kaip anoniminis alkoholikas prie veidrodžio, kodėl tai vyko, kaip kas įvyko, ir tai yra labai nemalonu apie tai kalbėti. Taip. Taip, tai du dalykai, kurios turi atminti visi klausytojai, tautos ir valstybės pažangos priemonės. Numeris vienas, žemė su jos turtais yra Lietuvos ūkio pamatas. Žemė yra mitybo šaltinis, ne spekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Lietuvos žemė yra mūsų tautos nuosavybė, todėl neparduokim jos užsieniečiams, išlaikykim žemę savo rankose. Numeris du, pasaulėžiūra, kurkim ir laikykimės bendros pasaulėžiūros. Dėkui, šiandien susigirdėsim kitą pirmadienį, penktadienį. Taip, ačiū. Iki. Iki.